Per artimiausias 3 paras sniego paklotas sostinėje bus gerokai storesnis, negu matėte ką tik tai reportaže, nes prognozuojama, kad apie 4 valandą prasidės snygis, jis truks 3 paras ir pasieks stichinio reiškinio lygį tokio kiekio sniego, sako net labiausiai patyrę grindos darbuotojai, neregėję 10, o gal net ir 15 metų. Kalbuosi su bendrovės rinkodaros ir komunikacijos vadovu Egidijumi Steponavičiumi. Sveiki. Labadiena. Pone Steponavičiau, tai ar kelininkai pasiruošę žiemai? Kelininkai visada pasiruošę žiemai, nes tiesą sakant, druskos ir smėlio atsargas pradedam kaupti dar gerokai prieš žiemai prasidedant, dar vasaros metu, nes jeigu dabar pradėtume rūpintis druską, natūralu, kad nebūtume. Neturėtume tokio gebėjimo kaip reaguoti į situaciją, esam pasiruošę dabar. Bet pastarosios žiemos buvo ganėtinai šiltos, ar to kiekio druskos, smėlio ir kitų priemonių jums pakaks susidoroti su šituo reiškiniu, kurį jūs na patys įvardijat stichišku? Žinot, yra kelios taktikos, kurias mes galim taikyti. Viena vertus mes galim tirpdyti sniegą, tais atvejais, kai to sniego yra truputį mažėliau, bet šiuo atveju, kadangi kalbam apie tikrai labai didelį sniego paklotę, per kelias paras turėtų prisnigti 20 cm ar panašiai. Natūralu, kad tokio kiekio ištirpdyti greitai nepavyks. Natūralu, kad stumsim sniegą į šalikeles ir valysim kelią tokiu būdu. Tai čia sniego, druskas ir smėlio klausimas nėra toks aktualus. Reikia pripažinti, kad kartais ne tik kelininkus, bet ir vairuotojus gamtos reiškiniai ir žiema ištinka netikėtai. Kokios rekomendacijos būtų jiems? Atrodytų labai paprasti dalykai. Tai reikia gerai nusivalyti automobilį, nusivalyti stiklą, kad nebūtų užšalęs, išvengti sniego kepurių ant mašinų, kad būtų patogu važiuoti ir netrukdytumėt kitiems eismo dalyviams. Bet svarbiausias dalykas yra rinktis saugų greitį, ne tokį greitį, kuris yra leistinas maksimalus greitis, o toks, kuris yra saugus tuo gyvenimo momentu, esant tai situacijai. Ir kelionės laiką planuoti su atsarga dėl viso pikto. Dėkui, tai buvo grindos rinkodaros ir komunikacijos vadovas Egidijus Steponavičius. Aš dar pridursiu ir vyriausybės prašymą neiti iš namų ir nevažiuoti iš namų be būtino reikalo, nes vis dėlto karantinas, kuris tikėtina bus pratestas iki kovo pradžios. Ačiū, kad šiandien buvote kartu su mumis. Būkite saugus, būkite sveiki ir pasimatom rytoj 2.